Kauno technologijos universiteto studentų reikalų tarnyba atliko tyrimą ir išsiaiškino, kokių galimybių kultivuoti įvairias sporto šakas stinga akademiniai bendruomeniai. Labiausiai studentams trūksta jogos užsiėmimų, dviračių sporto, baseino ir kovų menų užsiėmimų. Universitetas pradėjo užpildyti šias nišas ir artimiausių metų prasidės rytų kovos menų užsiėmimai. Kas nori užsiiminėti kovos menais, išmokti savigynos, psichologijos savigynos, pasportuoti, paformuoti savo kūną, numest svorio ar priauginti, kaip sakyti, gauti gerą formą. Pradeda klubas Naglis vesti treniruotės, bušido, karate, K1 tikriausiai žinau, taip kingboksas, tik pagal kitokias trupučiuką taisyklės. Na ir vadinkime džiudžitsu, bus ir bokso treniruotės. Labai svarbu šitoj mūsų sporto šakose, bendras fizinis pasiruošimas, tai labai kreipsim dėmesį į atsispaudimus, bendrą visą fizinį pasiruošimą, prisitraukimai, atsilenkimai, visokių įvairiausių pratimų, nuolat juos keisim ir taip tobulėsim. Treniruotės jau nuo dabar vyksta kiekvieną antradienį ir ketvirtadienį nuo 6:30 ketvirtame KTU bendrabutyje. Pirmieji užsiėmimai yra nemokami. Daugeliui atrodo, kad tai ateisiu į kovos menų treniruotę ir mane primuš. Tai tikrai tai nėra. Tai yra kovos menų filosofija rytų kovos menų, kad neieško kovos, turėk pagarbą prieš vyresnį. Na ir visi kiti filosofiniai procesai, kur duoda harmoniją žmogui. Rytų kovos menų užsiėmimuose yra laukiamos ir merginos. Bijot pažadam, nebus nei vienos mėlynės.